Welcome to Tamaki Makaurau, Auckland. Please keep your seatbelt fastened and remain seated until the seatbelt sign has been switched off. Viskas, atsisveikinom su Niko, atsisveikinom su Inga ir palikau Queenstown'ą. Gražus tikrai miestas. Ir dabar atskridau į Auklandą ir išsinuomavau automobilį. Tai dabar čionais aplinkų važinėju, tyrinėju, žiūriu tai, kas dar buvo nepamatyta su dviračiu, bet iš tiesų dabar važiuoju keliu, kuriuo ir važiavau ir su dviračiu. Ir tokia biški nostalgija. Iškidžia dabar tas taškas, kur buvo mano tik pati pirmoja kelionės savaitė. Tai turbūt ir primiršęs iš tiesų, bet jo geras laikas buvo, pasinga. Vis tiek reikės dar ten sugrįžti tuo pačiu, kai grįšiu ir dėl Kuko kalno į Zelandiją. Dar niekas nepamiršta. Kaip sakom, atsisveikinti dar nereikia. Staptelėjau susimontuot vlogą. Seniai geri laikai vlogą rendina, kaip čiliai mašinoj. Ir susirašiau Sebastiano. Tai Sebastianas, jo, mes tada, kai išsiskyrėmės, dar nemažai pakeliavo po Zelandiją. Aš jam taip pat buvau paskolinęs ir savo kates. Tai jis ir pakopinėjo tenas ir pasidarė tokių treilų. Ir paskui jis išskrido į Kuko salas. Ir Kuko salose irgi pasivažinėjo su dviračiu. Ten kelias savaitės, aš kaip supratau, biškį patyrinėjo ir dabar grįžo vėl į Zelandiją. Ir dar tenais, jisai čianais planuoja pavažiuoti su dviračiu. Tai dabar jisai apsistojęs yra link Auklando, kas man pakeliui, 1 valandą kelio. Net mažiau, 53 minutės. Ir aš iš jo atsimsiu savo kates. Tai vat kaip tik aplankysiu. Ir plus paskui lėksiu toliau aukštį link Mangafai. Susitiksim su Achmedu. Jo, nes ką jisai mane priėmė prieš 3 savaitės ir dabar, sakiau, užsuksiu aplankyti. Viskas dabar į šiaurę tolin kylų, tai bus šiandien visai tokia turininga dienelė. Nebloga mašinytė, tas rabas. Kainavo, kiek tenais diena, 32 eurų, atrodo, 32 ar 33. Tai realiai pigiau negu motoroleris borai. Jo. Hei, turisto. Turisto. Hey. How are you? Oh, pleasure. Present. Do you want to come inside? So? Filming, always filming. Almost. I just go Jerry. Just right across the Atlantic. Yeah, I know. So you're on the same category as two boys that rode across somewhere. So I mean, there are many people like rowing across the ocean, but it depends really from which location to which location. There are two New Zealand guys that they rode. Okay. Two New Zealand guys. From where? From where to where, I can't remember. But they Atlantic? Sorry? Atlantic? I don't think or so. India? Ocean? Tasman or something. Eina savo, bet Sebastiano, tai čia kosminė situacija buvo. Ta prasme, jam baiginėjusi savo, jau liko paskutinė diena su viza ir jis turėjo išskristi iš Zelandijos ir jis nuskrido į Kuko salas. Nu, tenais irgi paturistaut viską ir norėjo skraidintis iš savo dviratį, viską supakavo, padėjo laiptiniai. So your bike was there? No, outside? Yeah. You put here? No, it's just standing here. And he like dragged there? Yeah, it was. Ir jo, kadangi taksistas sumaišė adresą, tai ten dar ilgiau užtruko, tai jisai tiesiog grįžo į savo tą kambarį ir grįžo, nusileido 15 minučių. Ir dėžės nėra, dviratis pavogtas. Jisai dabar parodė, kur čia ta dėžė stovėjo. Ir kadangi jisai savo dviratį į tašį, vieno iš tašį buvo įsidėjęs trekerį, tai jisai matė, kad
dviratis yra realiai tam pačiam pastate, kuriame jis ir gyveno, tam daugia būti, bet kadangi jis buvo Kuko salose, tai nieko negalėjo per tą visą laiką padaryti. Tai grįžo atgal pagal trekerį, pagal AirTagą realiai atsekė kambarį. The three? Yeah. Crazy. Crazy. And then you came in and yeah, got it back. Tas va trečias kambarys. Ir išsikvietė policija, ir policija realiai nieko negali, sako, padaryti, nes negali veržtis į vidų. Negali lysti į vidų. Nu, žodžiu. Va dabar tokia policija Zelandijai. Ir tai jisai pats įlindo, sako laimiai, kad kambarys buvo neužrakintas, tas butas. Ir sakė, mergina kitame kambaryje buvo sausnukai sėdėjo, tai aš kaip supratau, jo nepamatė. Ir jisai rado savo dviratį, beveik su visais daiktais viskas buvo ten išknista, dviratis pusiau apardytas, nu žodžiu, kosmosas. Gone. I don't think so. Hi. Maybe outside. From outside it was better. I was always like this. And then it was connecting. What the fuck? It's like... would be recognized. Crazy. Yeah. Sako, dviratis pragulėjo mėnesį apartamente ir niekas nieko su jo nepadarė. Sako, tas vagis visiškai durnas. Tai, sako, labai pasisekė. Jisai tiesiog įėjo, pasisirinko dviratį ir visus daiktus, kiek ten jis rado jų ir viskas. Ir tai labai, labai sėkmingai. Nes buvo įsidėjęs va tą trekeriuką į tašį ir o jisai, kadangi dėžė nusveria, aišku, tai tas vagis iš to trečio puto, kadangi niekur labai neštis negalėjo, tai jis tiesiog žemyn nusitempė. Sakau, tai bent į nosį davėjai. Ne, tai sako, kad jo pačio nebuvo, sako, tik tais merginas sėdėjo ir sausnukas, tai manęs net nematė, tai iš jo atėjau, susirinkau viską ir tiek žinių, o sako, policija per dvi savaitės nieko, sako, tai ten pildykit raportą dar kažką, sako, ačiū, ačiū. Viską policija rodo, va, trekeris, ten mano dviratis šitame bute ir nieko policija nepadarė, tai vat. Turi kartais pats imtis veiksmų ir įvykdyti teisingumą. So stupid. Just 50 minutes dragging it down into the apartment and then it's sitting there for over a month. Yeah. it's so crazy. Like what they did with it. Like it doesn't make sense at all. What's your car? This one. Still, nice. Still cheaper than the scooter in Bora Bora. This is 32 euros per day and scooter in Bora Bora 37. What? $30? 32. 32 euros. Euros. Even that. Yeah, it's a good price. That's really good. Yeah, yeah. And in Bora Bora 37 for scooter for one day. So oh, yeah, the car is cheaper in New Zealand. Good luck, man. Yeah, all the best. Yeah, stay safe. Yeah, keep you your too. Bike close to yourself. I will never let it 1 second out of my reach. Yeah. Tai dabar Sebastiano planas dar yra pasikeisti vieną kitą dviračio detalę, nes vis tiek jau ten jis toks biškį pabirėjęs, tai jis tokį pusiau persirenka, jis susirinks naujai. Dar taip 2-3 savaitės čionai Zelandijai pakeliaus, pasivažinės, ko dar nėra aplankęs. Ir tada, sakė, skrenda į, turbūt, kad Balį. Ir iš Balio mins į kokią, nu, dar, ta prasme, Aziją dar pakeliaus su dviračiu apie mėnesį 2.
nes sako, jau pinigai baiginėjasi ir tada jau grįžiu atgal iš Azijos su lėktuvu į Vokietiją. Nes jis gyveno Vokietijoje ir tada kažką pasidarbuos pastaupyti pinigų naujai kelioniai. Tai toks jau kaip ir planas yra iki žiemos dar pasiblaškyti po pasaulį su dviratuku ir tada atgal. Nu, dabar gera valandėlė ir pasieksiu Mangafai. Nu ką, atvykau. Aš nekėjau su Achmedu. Plepėjom. Namai namučiai. Daikteliai mano. O, ir mano likęs maistas. Vitaminai. Super. Neišmėtė Achmedas. Nu ką, reikės eit gult. Biški nusikalęs. Daug skrydžių. Tai paskaičiavus nuo metų pradžios, tai man atrodo kažkas link dabar viskas sudės gal koksai 30 skrydžių. Gal net dar daugiau padariau. Nes vien Amerika turas rodant filmą, tai per tas visas valstijas mes su Mindaugu aplankėm 10 valstijų. Man atrodo gal apie 16 skrydžių ar 18 skrydžių. Per 5 savaitės. Tai vien ten gavosi šiemet. Startas toks gan intensyvus. Plius šenais iki Zelandijos. 3 skrydžiai. Plius šenais po tas turas. Po šitas 3 vietovės. Tai daug, daug. Reikės paskaičiuoti paskui, kiek viso gavosi. Hello, I was wondering maybe there's any flights from Whakatane for tomorrow around White Island? Yes, we can do flights tomorrow. Because I'm just only one person, so I would like to join to other group if it's possible. I don't have any other bookings at the moment, but I'll put you on the wait list anyway, and I'll let you know if one comes along. Okay, would be nice, because tomorrow I could do basically any time. It will, like, working out for me. Or some more people. Okay. Cool. Okay. Okay, thank you. Thank you so much. Bye. Bye. Nu, gal pavyks. Gerai, palisėjau čia, išsimiegojau. Dabar čia skambinau į Whakatane. Tai šiaip čia nais, nu, kokios gal 6-8 valandos kelios automobilių nuo čia, žemiau. Ir gal net mažiau. Palei pakrantę miestelis nedidelis įsikūręs, kurį taip pat pravažiau su dviračiu ir iš tenai skrenda į White Island, į aktyviausią ugnikalnį Zelandijos, kuris tragiškai buvo 19 metais išsiveržęs ir 29 žmonės žuvo per turą, boat turą. Tai tuo metu dar vyko tokie turai, kad tu su kateriu galėdavai dasigauti iki salos, nes ugnikalnis yra pati kaip ir sala. Gal turbūt daugelis matė jūsų tą vlogą, kur pasakojau. Ir tenais išsilaipindavo visi ir eidavo iki pat kraterio. Ir vat vienu metu jis išsiveržė, tai ten buvo didžiulė tragedija čia Zelandijoje. Ir nuo to laiko nebėra bauturo, yra tik tai skrydžiai su lėktuvėliu virš salos. Kas nėra šiaip brangu, iš tiesų gaunasi apie 130 eurų skrydis vienos valandos. Tai sakyčiau visai adekvati kaina. Ir paklausiau, ar rytoj galėtų mane įrašyti į laukiančiųjų sąrašą, nes čia 200. Tas 130 eurų, jeigu skrenda du bent asmenys, tai vadinasi, iš tavęs ir iš tavo draugo tiek paima pinigų. Bet jeigu tu skrendi vienas, tada gaunasi 260 eurų, nes tu turi, nu, kaip už du žmonės sumokėti. Kadangi aš vienas, tai paklausiu, ar kokia grupė yra, prie kurios galėčiau prisijungti. Tai sakė, kad šiuo metu ne, bet įrašysi sąrašiuką, tai gal pavyks, gal ne. Būtų fainai.
daro ačinais taip praskristi ir pasižiūrėti, kaip kas ten atrodo iš viršaus, kaip rūksta krateris. Na bet šiandien važiuoju aš truputį į kitą vietą. Lėksiu iki Rubeho ugnikalnio, į kurį taip pat buvau įkopęs su Sebastianu. Tai noriu vieną vietą apvažiuoti iš kitos pusės ugnikalnio ir tenais taip pat buvo filmuota žiedų olo vietovė, tai galvoju, kodėlgi ne, nes su dviračiu ten nenumyniau, dabar kai turiu mašiną, galiu tikrai nuvažiuoti. Ar 5 valandas pasivažinėti Zelandijos keliukais, tai niekis. Iš tiesų, po Australijos, tai visi atstumai yra niekiniai. Ypatingai Zelandijai. Tai realiai gali per 8 valandas vos ne visą šiaurinę ar pietinę salą pravažiuoti. Tai aišku, kai keliavau Čilėje, tenais irgi buvo didžiuliai atstumai, tai mano rekordas iki pat dabar turbūt yra 2000 km per 18 valandų. Su dviem ar trim sustojimais pamėgoti po 15 minučių. Ten stipru buvo. Bet jo, po tokių gastrolių kaip Australija ir Čilė, tai tada visi kiti pasivažinėjimai, tai jau Lietuvoje tai net iš viso, ten Kaunas, Klaipėda, porą valandų net neskaičiuoju, kad čia kelionė. Realiai kiti žmonės tiek laiko praskrolina TikTok'e ar Instagram'e, tai va, kol skrolinu, tu galėjau suvažinėti į pajūrį. Bet jo, dabar atvažiuosiu iki Rotorua. Vis tiek yra taip pakeliui ir nežinau, pasižiūrėsiu. Dar į Meksikoje esi basinėlį, nes tenais yra miesto centre parke karštosios versmės tokia basinėlį. Buvau dar kelionės pradžiai tenais, kol dar plaukų nebuvau nusiskutęs. Tai, kad prieš 5 mėnesius buvo geresnis truputį oras. Dabar toksai cepukas. Net Lietuvoje geriau. Atvažiavau iki miesto pakraščių, bet jau žiūriu stipriai temsta. Čia nais raudonmedžio miškas, kur aš vaikščiau per tą visą taką tarp medžių viršūnių. Tai kas atsimina vlogą, tai atvažiavau į tą pačią vietą. Redwood. Stovi galiūnai. Bet manau, kad važiuoju toliau, į miestą nevažiavau. O čia nais nuo pusvalandis kelio su mašina yra karštos versmės, kur netikojas galima įmergti, bet pačiam visam įsimaudyti. Ten, kur aš irgi maudžiausi ir paskui šalia miegau palapiniai. Tai kadangi man pakeliui link ugnikalnio ir pusvalandis, tai jau čia lėkiu iki ten, pūkštelsiu ir toliau važiuosiu. Turiu ciklopą, tik tais, kad va rankšluostis susipakavęs aš esu kažkur, tai nežinau, gal ir nerasiu, bet ten vanduo šiltas. Ir šiaip šilta. Kai čia tada buvau, kada aš buvau kovo vidury, tai gavosi, kad ten čianais va šitoj vietoj naktį buvo grubiai gal tik tais 2 laipsniai. Dabar tikrai šilčiau. Pabažiuojam išsimaudyti. O šiaip čianais šitas raudonmedžio miškas, tai turi 2 turus dieną, kada aš ėjau, kai čia buvau su dviračiu atvažiavęs. Ir šiaip turi naktinį turą, tai gali naktį praeiti tom viršūnėm. Bet dar nėra ant tiek tamsu, kad būtų efektas geras. Nėra per tiek šviesų, kad irgi būtų efektas geras, tai už kelių valandų būtų geriau. Tai jo, čia dirba gan ilgai. Ok, važiuojam pasižiūrėti, kaip laikosi karštosios versmės. Jo, pamenu, čia nais kelkraščių važiavau. Tai jis buvo šviesų tuo metu. Lemočki geri atsiminimai. Jo, pamenu, čia per tą žvyrkelį aš irgi kolatojausi porą kilometrų. Bet iš tiesų, ant kiek automobilis nuvertina, nu, ta prasme,
keliaujant su automobiliu, va tai va, kiek yra neįvertinami tie taškai, tos lankytinos vietos. Kai keliauji dviračiu, visai kitas pojūtis ir kitaip vertini tas aplankytas vietas, tas turistinius taškus, ar ne turistinius taškus, bet žinai, kad įdėjai savo sveikatą, prakaitą, kad tenais atvažiuotum, o čia bim bam, pusvalandis ten, pusvalandis ten. Tos vietovės visiškai praranda savo vertę, bent jau mano atžvilgiu. Tai smagu, kad čianais atvažiavau ir dviračiu. Patyriu visą tą potyrį, fiziškai įveikiant atstumus. Na ką, kelio pabaiga. Jo, va vienas, du, dvi mašinytės. Šiaip jo, ir tada praeitą kartą visai normaliai čia turistų buvo atvažiavę naktį pasimaudyt. Visai neblogą vietelę permiegot. Lik vakar būčiau buvęs. Einu apžiūrėti savo nakvynės vietos. Jo, dabar 13 laipsnių, tai blembački čia. 10 laipsnių šilčiau. Tai tikrai stiprus skirtumas. Taip, štai va čia. Miegojau, pasistatęs palapinę. Vietelė pažymėta, viskas teisingai. Visai gerai čia išmiegojau. Ryte dar vištą vaikščioje aplinkui palapinę. Man pasižiūrėt, kaip tos versmės atrodo. Gal išdžiuvo. Ne, viskas po senoviai. O, dar ir paletė padėta. Patogiau. Super čia. Eina savo. Cim tada po minimo, tai čia tokia gera atgaiva buvo. Savo atsigulė ir mirksti. Biški kiaušinio kvapo yra, bet nieko. Aišku, efektas po dviračio, sakau, minimo ir dar kai temperatūra gan žemoka buvo kur kas geresnis, bet ir dabar gerai. Žvaigždžių nesimato tada, tai sau gulėjau ramiai. Tamsoje žiūri žvaigždės krašto vandenį. Super. Nu, jau kamerą biškį pagulėsiu. Labai gerai, labai gerai. Nematau, kur einu. Atsigaivinau. Dar vieną mašinytę atvažiavo. Nu ką, važiuojam toliau. Vakar pasiėmiau kambariuką čia pamiegoti prie ugnikalnio. Paprastas toks kambariukas. Išsimiegojau. Ir turim vaizdą. Biškį debesuota. Bet tolumoji biškį giedrinas. Tai gal atsivers ugnikalnis. Susirinku daiktus ir tada važiuojam. Eina savo. Visiškai nesimato kalnų. Nu, laimės kūdikis buvo, kai jį kopiau giedrą dieną. Nu, bandom arčiau važiuoti. Pusvalandukas kelia iki anos pusės. Aš kai kopiau, iš ten kopiau, dabar iš anos pusės privažiuosim. Nežinau. Koksai rūkas, tai...
kai atvažiuosiu ten, kur reikia fotkintis, tai net klausimas ir matysiu, kur einu. Nes šiandien mes važiuojam į vietą, kur buvo filmuojamas Frodo įjimas į Mordorą, sunaikinti žiedą, vieną iš scenų, ir kaip tik čionais Rupekų ugnikalnio papėdėje buvo pasirinkta šita lokacija. Gerai, užvažiuojam, pasižiūrėsim, kaip ten atrodo. Čia jau 2 laipsniai. Jo. Ne kažką. Nemanau, kad kažką pavyks prieiti ir pamatyti. Nu ką, ir vėl sniegas. Jo. Ir tokio oro slidinėti irgi nelabai kaifo daug. Ne, nieko čia nebus, blemočki, nieko nesimato, aš va šitų poros kalvelių buvo filmuota ta scena, aišku, buvo filmuota vasara, tai ką čia, da, gali čia ir žiemą sufilmuoti, tik tai jis ne per tokį orą, nelabai. Likau nepešęs. Nu, kitam kartui. Grįžt atgal. Kažkaip savijauta ne pati geriausia. Kažkoks, nežinau, prislabęs. Bet kaip ir temperatūros neturiu. Tai nežinau. Gal kokią bakteriją pagavau. Jo, prie pačio naislinėjimo centro jie filmavo. Nu, bet... Taip jau būna, jie irgi turėjo daug nesėkmių su filmavimu, ten kiek domėjausi ir kiek klausiau podcastų, tai ten irgi turėjo būti filmavimas, prisnygo, taip linkui statė šildytuvus, kad ištirpdintų sniegą ir tokie visokie bairiai, tai. Jo, bet čia tai visiškai ne kažką situacija. Einu į mašiną, kol čia nepasigavau lygos, nes aš tai savo pukinę striukę praganiau, tai principė su džemperiuku ir va. Nuo vėjo striukytė, 0 laipsnių. Jo, nu tada, kai čionais buvau, gavosi geras drono kadras, tai o čionais Rupekų ugnikalnis. Ir tas kitas ugnikalnis vadinasi Naugoruhoja. Ir jisai buvo imituojamas kaip tas Mordoro ugnikalnis, į kurį ir nešė žiedą sunaikinti. Ir vat, nu gaila. Nepavyko atsidurti toje pačioje scenai, kur Semas su Frodo lipo į kalną. Nu, galėjau ten nais nueiti, šiaip ne tai, bet būtų vaizdas, va toksai va. Tai efekto nebūtų. Nu, žiūriu prie vandenyno plus 14 laipsnių. Jau čia bandysiu tenais ir traukti. Kol dar nuvažiuosi, tai biškį užtruks laiko. Tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjot, kad sekat. Stiksime kitam vloge. Iki.